Castle production. Jeigu sezono išvakarėse būtų tokia prognozė pateikta, ta prognozė turbūt būtų buvusi sutikta lūdis. Polika stato užtvarą Tomu Dominikaičiu ir bandymas įmesti kamuolį į gerą Lietkabelio ataką. Artūras Valeika neina pasitikti aukštai Kšištomo, kuris dabar vagė jau antrą kamuolį šiose rungtynėse. Lieka be taškų. Kai Rokas priminė šį kartą, mėgėjai, aš net negalėjau patikėti, kad taip iš tikrųjų yra. Tačiau faktas kaip vienas, vienintelis lietuvis pirmajame LKL. Gerokai pabrėžė skirtumas tarp komandų, gerokai išaugo, Tomas Dominikaitis lipa į medį. 26-26, na, Šiauliai, jeigu neiškovos pergalės, tai bent jau bando pasipriešinti, kaip įmanoma, ilgesnį rungtynių laiką mače su Lietuvos ryto ekipa. Tas žaidimo kūrimas baudos aikštelėje, kai įsiveržęs aukštaugis atmeta kamuolį kitam aukštaugiui, ne pirmas akimirkos. Prienai ima viršų Prienų sporto ir pramogų arenoje. Kšištofu Lavrinovičiumi pasirinktai savo pirmuosius taškus. Tuo pastaruoju metimu Kšištofas dar 3. Ir 41-34. Greitas. Įdomi dvikova. Janavičius Čižauskas. Vienu metu labai krepšininkai buvo vadinami Jasikevičiaus įpėdiniais. Ir varžovų greitam polimui. Tad čia vienas turi retesnių atvejų kai Lietkabelis. Kontrpuolime pelno taškus, o čia Kšištofas. Dabar iš mūsų taško puikiai matomas ir Lernavičius, kuris ir toliau veidė prisidengęs rankuočių ir Saulius Kulvietis. Praktiškai Vytautas sužino, reikia sulaukti vieną veiklaus varžovų metimo ir jie jau kontroliuoja situaciją. Tačiau šį kartą nuo vienos pakrantės iki kitos, Kšištofui 68-65 šios rungtynės jau viską padovanojo kaip geras treneris. Dar vienas blogas! Tai labai greitai ir žinoma, rezultatyvi. O tam visų pirma reikia apsiginti. Ivanauskas nepavyksta atkimti kamuolį ir Kšištofas Lavrinovičius. Veikiausiai mirtina dūrį į